pradedame Razors. Marijus žiūri į kamerą ir ką gyvenime veiki, kaip nuotaikos po praeito pralaimėjimo. Visai gerai, geras potyris buvo, smagu pasėdėti buvo, pasirkti paskui iš kitos. Ar tikėsi šiandien pergalės? Aišku, tikiuosi, visi čia tikisi. Na ir kolega? Taip, tai esu Haroldas, manęs nepristatė Vaidas, tačiau esu programuotojas, laisvalaikiu vedu protmūšius. Kokius? Pačius geriausius girdėjau. Pačius geriausius, pirmadienį 7 vakare. Na ir tą pavadinimą reiktų pasakyti. Kaip ten tas pavadinimas? Protmūšio. Laikiupovas, štai čia kažkur pačkėlė tikrai yra. Kur parašyta, jau reikia. Tai va, tai kaip žinia, pas mus vedėjai gali atstovauti bet kokią komandą. Jie kadangi neturi savo komandos, savo miesto, bet kurią komandą, tai Marijų išgelbėjo, nes jo kolega, nežinom ką padarė, bet sakė nedalyvaus. Tai, bet gal čia likimas. Tai va. Ir jūsų priešininkai Kiaunė, tai Tadas ir Jurgita. Ir pradedam nuo Tado. Aš. Tadas. Ir ką gyvenime veiki? Apskaitininkas esu. Apskaitininkas. Taip. Nors kaip tik sakyčiau, kai jisai programuotas. O jisai apskaitininkas. Ir kolegė Jurgita. Ką pasakyti? Ką gyvenime veiki? Paslaugų sferas, tarkim, taip. Paslaugų. Rimtų paslaugų. O Negrožio. protmūšį kokia mėgstamiausia tema yra? Gal sakyčiau, tokios nėra, visų po truputį išskyrus muziką ir sportą. Tai ką, turit kovo šūkių? Ne? Jeigu be keiksmažodžių. Reiks iškirti vis tiek, ne? Tai gerai, tai pirmasis turas, 6 klausimai, be variantų, tai žinot. Sakot, spaudžiat, mygtukus pasistatot ir jeigu žiūrėt video, tai tenais matai laiką ranką ir nespėjau. Sukai jie galės, pasižiūrėkite. Tai mygtukų šalia laikykitės. Tai va, vaikyk, nustų labiau vis tiek. Turėsim 6 klausimus ir sėkmės. Tai pradedam nuo pirmojo turiuko. 1 taškas, jeigu pasakote teisingai. Įvardinkite netoli nuo Lietuvos esančią teritoriją. Kaliningradas? Taip, 1-0. Ir galite už pirmą tašką tai paplot bent. Matos, kad nepalaika jūsų kažkodėl. Nu ką, tai tęsiam toliau. 1-0 Razors priekyje. Keliamės į antrąjį klausimą. Vietnamo pilnas pavadinimas Vietnamo X-Respublika. Liaudės. Ne liaudės, jūs turit 5 sekundės pamastyti. Neatsimenu, ar po to galima bus pasakyti, ar ne. Man rodos, Kinijos liaudės. Aha, Kinijos liaudės. Net nežinau. Demokratinė. Geras bairis. Socialistinė. Vietnamo socialistinė respublika. Tad rezultatas išlieka 1-0. Trečiasis. Koks filmas čia pavaizduotas? Liūtas karalius. Taip, 2-0. Va čia tai džiaugsmas. Ketvirtasis. Įvardinkite paslėptą pavardę Young X. Taip. Castro. Tai žinoma, jeigu matot vėliavas, viską, Making of Revolutionary. Valdosnėse mato. Jaunas. 2-1. Penktasis. Daina. Tuk širdelė, tuk širdelė dėl... Tavęs, ne? Ne. Dėl Manęs. Taip, manęs. 2-2. Ir paskutinysis ture, 6. Viename pasakojime į dešinę nuo kamino žvaigždės priklausė meškiukui, į kairę kam? Ai, pabandom. Peliukui kokiam. Ne peliukui.
Rudnosiukui? Ne. Ir? Ne. Kita istorija. Ne. Ežiukui čia ežiukas rūke. Meškiukas ir ežiukas. Ežiukui priklausė į dešinę nuo kamino, į kairę ežiukui rūke. Tad 2-2 po pirmo turo. Jeigu viskas ramiai, gerai. Mes praktiškai vienoje komandoje. Ir antrasis turas. Jau čia turėsime atsakymų variantus. Po vieną atsakymą atidengiu, tad jeigu paspaudžiate skubėdami ir tik tai vienas pasirodės, tai jūsų bėdos. Tai jeigu ir žinot be atsakymų variantų, spaudžiate ir galite atsakinėti. Tad pirmasis. Kaip vadinamas 20-ojo amžiaus pradžioje Prancūzijoje atsiradęs terminas taikomas moderniai dailiai ir architektūrai? Tai Art Deco, ekspresionizmas, interstyle, modernizmas. Bandom. Ar deko bandom? Tikrai taip. 3-2. Antrasis. Kaip iš pradžių buvo vadinama pirmoji 20-ojo amžiaus Lietuvos žvalgybos institucija? Informacijos kartelė, šnipų tarnyba, žinių dalis, žvalgymo skyrius. Žvalgymo skyrius? Ne. Ne žvalgymo skyrius, jums liko 3 variantai. Bandom B, šnipų tarnybą. Ir ne šnipų tarnyba. Tai arba atspėjat, arba daunoja tašką. A ar C. Tada. Čia tai dažniausiai. Taip bandom čia. Mes galim dar bandyti? Ne, jūs dabar spėjat. Ta prasme, vieną spėjat ir jeigu neteisingai, jiems taškas Paspaust atitinka. reikia? Taip. C žinių dalis? Taip, žinių dalis. 3-3. Pats toksai, ne, visiškai atrodo. Normaliausia. Trečiasis. Kaip vadinamas keletas susijusių abėcėlių, naudotų rašyti germanų kalbomis, daugiausia Skandinavijoje ir Britų salose? Kirilica, koptų raštas, lotyniška abėcėlė, runos. Runos. Tikrai taip, runos, 4-3. Ir vis po vieną tašką išsiveržiama į priekį. Ketvirtasis. Kuris pavadinimas nėra arklių žirgų veislė? Nėra. 3 yra, vienas iš jų ne. Kuris? Tai andalūzai, angleriai, lipizaneriai ir trakenai. Lipizaneriai? Deja, bet tai arklių rūšis. Jums liko A, B arba D. A, andalūzai. Andalūzai labai garsus. Tikrai taip. Liko B arba D. B anglerai? Taip, tai karvių rūšis. Trakenai taip pat labai garsi rūšis. Tad 4-4. Penktasis. Čia pavaizduota. Hiperbolė. Štai tokie būtų atsakymai. Ir taip, tai yra hiperbolė. 5-4. Teko neseniai susidurti gal? Daug tekia. Ir paskutinysis turo klausimas. Kuri Kauno rajono gyvenvietė 2003 metais vasarį iš miesto tapo miesteliu? Senai, bet buvo pasikeitus įstatymam, neteko miesto statuso. Tai Domeikava, Kulautuva, Šlienava ar Žiegždriai? Bandom Domeikavą. Ne, tai kaimas ir tai didžiausias kaimas Lietuvoje, turintis begalę gyventojų, bet vis tiek kaimo statusas. Kulautuva? Taip, Kulautuva kažkada buvo miestas, dabar miestelis. O Šlienava ir Žiegždriai taip pat kaimai yra. Ką, lygų 5-5, bet yra tokia taisyklė, kad kas, jeigu lygiosios ir paskutinį atsakė, tai yra jūs, reiškia, Reizers atsilieka, Reizers pirmieji rinksis temą, tad kartais blogai atsakyti į tą paskutinį, kad išlygint. Tai 2 taškai, 2 taškai už užbruktą eilutę, 1 taškas už vagystę, 40 sekundžių, be skubos turite apmąstyti savo klausimą. Jeigu neatsakote, konkurentai gali pavogti už 1 tašką. Tad žaidžiam iki tol, kol kažkas užbraukia, arba yra galimybė užbraukti kažkurią tai eilutę.
Ir Razors pirmieji renkasi, ar Latvija su bonus, tai bus papildomas klausimas ir galima 3 taškus šiame turė susirinkti. Peliukas Mikis, mitas su rizika, čia jeigu neteisingai atsakote -1. Žodžių grandinėlė, Armėnijos miestas, filmas, angliškas memas, 47 metų filmas, marškinėliai. Oi, Rinktų. Ten nesimplus. Galbūt lengviau. galvok, ką mes galim. Armėnijos visiškai nežinau. Tai mes renkamės, ar ne? Nu, bandom nuo žodžių grandinėlės. Žodžių grandinėlė. Žodžiuose pakeiskite po vieną raidę. Kai ariant žemėje susiformuoja grioviškiai dubimai, sakoma, kad žemė tokia. Turtinga, Kolumbijos miestas. Tad 40 sekundžių apmastyti. Mes jau žinom. Žemė kokia? Dakota, Bagota, Dakota. Davai, sakyk. Jeigu nežinau, Taip. tai su tavo. Bagota, Bagota ir Dakota. Koks paskutinis? Dakota. Ne, suklysta. Ir jūs turite galimybę pavogti 1 tašką, jeigu teisingai vardinsit visus 3. Taip, Bagota, taip. Bagota, Bogota. Tai Bogota, sostinė Kolumbijos. Tad pavagiamas taškas 5-6 ir pradėti su vagyste yra labai gerai, nes išsiveržiama. Ir nuliukai, be kairėje iksiukai, man dešinėje nuliukai. Ir štai turime tokį variantą. Tad dabar jūs renkatės, į kurią pusę judate. Savieniai. Ten braukti. Nebūtinai brauktis, galiu sakyti, blogai. Šilin. O kas tau geriausiai atrodo? Visat gali prasidaryti nuo alkoholio. Ja, tai ten irgi ne alkoholį. Bet ten tik taurė, ten tas pats supiltas. Ar Latvija bandė? Tai- Latvija. Latvija. Tai čia galite net 3 taškus susirinkti, jeigu atsakysit į pagrindinį ir papildomą. Primenu, kad pirmą turite atsakyti teisingai į pagrindinį, jeigu ne, tai negalite atsakinėti ir į papildomą. Tai Latvijos viduryje yra Maduonos miestas. Jos herbe gyvūnas, kuris dažniausiai prižiūri būrį maisto davėjų. Jo meilės išraiška gali atrodyti agresyviai ir išsišokanti. Koks gyvūnas pavaizduotas Maduonos herbe? Įvardinkite gyvūno spalvą herbe ir gausite bonus tašką. Tad 40 sekundžių jums pasitarti. Maisto davėjų, tai ten Mes tiesiog prižiūrėti nelabai žinau. maisto, karvės kiaulas tokia. Uždalinė struktūra irgi yra tokia, kad ten vienos renka maistą, kitos kariautai, netelčius dar ten kažką daro. Kažkas yra prižiūrėta. Meilės išraiška. Žiūrėsi. Taip. Pirma, koks tai gyvūnas? Karvė. Ne karvė ir pereina galimas spėjimas jums. Šuo. Ne šuo. Čia pasakiau, kad prižiūri būrį maisto davėjų, tai maisto davėjas yra vištos ir jis prižiūri, gano tas vištas ir jo meilės išraiška ant tų vištų, kai užšoka, gali atrodyti tikrai agresyvi. Ir tai matome, kad yra geltonas gaidys. Tad 5-6. Tai Kaunas turbūt rečiau iki Latvijos pavažiuoja, ne? Turbūt. Filmą bandom. Nes Armėnijos nežinau visiškai. O tą jos tai gali. Taigi, Razors. 7, ne, bandom. Kokį tu filmą? Ai, tą filmą. Nu, bandom. Bandom filmą. Filmas. 47. Ne. Paprastas. Tiesiog filmą. Tiesiog, ja. 57. Jei į paslėptą žodį įterpsite į raidę, išsiruošime į religinę kelionę. Koks tai žodis? Tai pamintas žodžio, kurį musulmonai iškeliauja į Meką. Galite su ir raidė arba be ir raidė sakyti. Kaip čia bus? Nėra svarbu. Arba filmo, arba tą.
Su I raide. Kaip tu išsijungęs, blemba, nu? O. Koks šunis preliudė, koks ble. Kaip bus? Nu, jūsų variantas. Kokia galvoja. Vaidai kažką. 3, 2. Travis. Ne. Turit variantą. Pilgrim. Taip, tai yra Scott Pilgrim ir Piligrimas. Būsit išsiruošęs į religinę kelionę. Tai žiūriu, vokt lengviau negu jis atsisakė. Vokti visada lengviau. Tai antras nuliukas ir galit užbaigti šį turą, jeigu pasirinksit vidurį ir jį atsakysit. Noriu vieną miestą pagal. Galbūt. Tai renkamės tą Armėnijos miestas. Turbūt nežadėjot rinktis. Būt ne, bet dabar. Tai Nėra iš ko rinktis. tarp 56-94 šis Armėnijos miestas buvo žinomas kaip Azizbeko. Dabartinis pavadinimams mums atitinka aukščiausio intelekto primato būsenai apibūdinti tarp gimimo ir lytinės brandos. Koks miesto pavadinimas? 40 sekundžių. Bet matai, primato būseną. Kokią nors būseną. Aukščiausio lygio primato, tai žmogus yra. Galvoj. Politinės manos, kas tai yra vaikystės. Jeigu mokate, tai va čia miesto pavadinimas. Jeigu jų raštą mokate. Kažkaip nelogiškai atrodo šitie. Miestas girdėtas. Tai man tą pasakysi. Nu, tai spalva. Taip. Rizikuojam stipriai susimaut, bet galbūt tai yra čita. Ne. Sakyk. Ar turite variantą? Nežinau, bandom persimomai. Tad rezultatas išlieka 5-7. Parašyta, kad intelekto primato būsenai apibūdinti tarp gimimo ir lytinės brandos, tai yra vaikas. Taip ir vadinasi miestas. Vaikas. Tiesiog vaikas. Bet tai čia nebus. Vaikas tai nebus. Kažką patinas reiktų jums turbūt. Ir viduriukas. Jo. Taip, Užimtas Reizers renkasi Bandom mimą išsiaiškinti. anglišką mimą. Aš manau, jaunesniai kartai labai paprastas. Galime pamastyti apie Sinatrą, bet paslėptasis pats išsiduoda. Įvardinkite paslėptąjį personažą. Skubus 2? Taip, dubi-dubi-du. 7-7 išlyginama. Frankas Sinatra irgi turėjo dainą dubi-dubi-du. O Skubis 2 pasako savo antrąją žodį pavadinimo dalį. Tai ką, pirmasis iksiukas pagaliau nebesausai. Ir 7-7 ir dabar Kiaunė turi galimybę atsiplėšti. Marškinėlis. Tas yra rizika. Bet vis tiek. O kaip ten su rizika, priminkit, yra? Jeigu atsakai, tai gauni tašką. Jeigu net ir neatsakius, jeigu pasirenkat ir neteisingai atsakot arba iš vis neatsakot, jums -1. Net ir. Jo, čia bet kokiu atveju, jeigu pasirenki, o priešininkai vogdami gali nesirinkti atsakinėti ir negauti -1. Arba gali rizikuoti. Taip, 7 filmą. Tai žinai, čia. Kažką. Čia aš žinau. Tasai. Renkamės 47 metų filmą. Daug jūs žinote. Ne vieno. Aš manau. Dabar žinosim, Bet žinot, pas manęs dažnai yra šituose klausimuose užuominos, tad labai lengva išsiaiškinti. Jei Charlie Chaplin šio filmo pavadinimas mane visada prajuokino. Atrodo, kad žmogus būtų lyg koks arbatinukas. Koks žodis paslėptas. Ponas. Kaip galvoju. Tikrai garsus jo personažas. Rusis džiaugiasi. Karmatininkas turi.
Patinukas. Aukso medvelis. Aš irgi nežinau. Taip. Kaklelis. Ar turit variantą? Nu, ką galvojam gal? Virti. Ponas Virtis koks nors? Verdis Virtis. Ne, bet jūs labai arti, nes tai yra ponas Verdu. Va. 7-7. Labai. Dar vienas minusiukas, bet svarbu ne priešam pliusiukas, Vietą ne? norite marškinėlius? Taigi, Ereizers renkasi. Ir galbūt užbaigsim. Marškinėlius. Marškinėliai. Oi. Gintaras Einikas tikrai turėtų nešioti štai tokio tipo marškinėlius. Pasakykite, kokiu 2 žodžių pavadinimu pop kultūroje vadiname tokio tipo marškinėliai. Šitie. Šitą žinau. Tai tai ir bus. Nu gerai, sakyk. Bandom. Nu, Konfliktinė maika ar maikutė? ne, Konfliktinė. ne taip. Jūs turit laiko, kol išbėgs viskas. Čia pop kultūra būtinai nereikia. Pop kultūra. O čia lietuviškų žodžių reikia? Galite ir angliškai, galite ir lietuviškai. Dažniausiai angliškai, net ir Lietuvoje vadinami, nes geriau skamba. Skyhook. Ne. Gintaras Einikis pagarsėjo savo žmonos mušimu, tad šie marškinėliai vadinami wife beater. Negirdėjo tokia? Geras. Kaune gal kažkaip kitokia? A, jūs irgi nežinot? Vandankė čia. Ne. Vandankė, kur iš vis tenais gale suoinį. Vandankė tai iš viso ten siūlas. Yeah. Tai su kabliučia kažkaip tai. Ne, vandankė yra... Tai ką, tai niekas nieko užbraukti nebegali, turas baigiamas 7-7 ir mes keliamės į 4-ąjį turą. Čia dabar. Po vieną. Tiksliau, jūs vieną atsakėt, jūs 2 pavogėt. Tai va, 4-as turas, tik 2 klausimai, kiekvieno atsakymo vertė 3 taškai, kurie gali nulemti viską. Ir čia šiame ture gali būti bet kas. Gali ir būti ir kvizinis, gali ir būti žinojimo, gali būti su užuomenom. Bet kas gali būti, bet čia reikia jūsų greitumo ir paspaudus per 3 sekundės turite atsakyti. Tai Mjolniras, tai daiktas kieno ir kas. Toro kūjis. Taip, Toro kūjis 10-7 iškart. Žinojote, ne tokio, bet jaunims biškai toks. Su reakcija prastai. Ir antrasis. Pagėgių savivaldybėje yra kaimas iki 100 žmonių, kurio pavadinimą galime ištarti kalbant apie... Vežiukai? Ne, ne vėžiukai. Vėžininkai. Taip, apie ligonius, vėžininkai. Tad išlyginimą 10-10 ir reiškia, mums šiandieną prireiks 5 turo, kas yra paskutinis šansas. Tad čia atsakinėja pirmieji paspaudę, bet primenu, kad jeigu paspaudžiat ir neatsakot, konkurentai gali laukti iki pat paskutinės užuomenos ir pasimti 1 tašką ir taip laimėti žaidimą. 20 sekundžių kiekvienai užuomenai. Tad maksimaliai 4 taškai ir po tašką mažės, bet jums jau čia neaktualu, kas teisingai atsakys, nes lygų 10-10 reikia vienintelio taško, kad nugalėti. O klausimas, koks tai augalas? Tai kai suprantu, su augalais nelabai. Bet matau, čia jau geriau. Tai 4 taškai. Lotyniškas pavadinimas Pisum sativum. Daug naudos. Pisom satyvą. Spėjam ir einam alaus gerti. 3 taškai. Vienmetis žolinis augalas, lapai poromis priešiškai plunksniški su kiaušiniškais lapeliais ir ūseliais, kuriais kabinasi prie atramos. Jau turėjo sumažėti labai.
Du taškai. Iksus. Po iksus slepiasi. Žirnis. Taip, Žirnis ir Šermanas, ponas Žirnis ir Šermanas, ta 12, 10, jau čia tie socialiais jums turėjo likti labai mažai. Ta dar būčiau pasakęs, kad pasakojama, kad princesė gulėjo ant jo, ta 12, 10, Reizers laimi, paplojam. Ir kas čia vienintelis už Reizers sirgo? Živilė. Spėjo, kad 3 taškais, bet 2 taškais gaus paguodas prizą, ne mūsų koinės. Tai mikrofonus paliekam, neišsinešam. Ir jūs jau keliaujate pusfinalį, kuris kažkada bus, o jūs palauksit dar vienos kovos, kur sužaisit. Tai mums šiandien nebereikia. Gubernija. Čia visi savi. Bet aš užtat Taip, čia pati gražiausia apranga vadu, siečiu su geriausiam aprangom. O aš pamiršau, kad iš viso turiu. neradau Būčiau spaudos. Dar užsidėjęs. nusipirkot papildomą. Ai, aš Nu, aš aš dar šiandien galvoju, kokia čia ta komanda. Pasidalinę.